Iš laiško žydams. Broliai, anot šventosios dvasios žodžių, jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkietinkite savo širdžių, kaip per maištą gundimo dieną dykumoje, kur jūsų tėvai gundė mane ir mėgino, nors buvo regėję mano darbus per 40 metų. Todėl aš įnirtau prieš šią giminę ir pasakiau, visuomet jie klysta širdyje, jie nepažįsta mano kelių. Taigi aš užsirūstinęs prisiekiau, jie neįžengs į mano poilsio buveinę. Žiūrėkite, broliai, kad kurio jūsų širdyje neužsimegstų netikėjimo piktybė, atitolinanti nuo gyvojo dievų. Verčiau raginkite vieni kitus kasdien, kol dar tebėra šiandien, kad kuriuo jūsų neužkėtintų nuodėmės klasta. Juk mes esame tapę Kristaus dalininkais, tik tai išsaugokime pirmykštį tikėjimo tvirtumą iki galų. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Kad išgirstumėt šiandien, ką jums Viešpats byloja. Tegul jūsų širdys nebūna storžievės. O kad išgirstumėt šiandien, ką jums Viešpats byloja. Tegul jūsų širdys nebūna storžievės. Eikime, pulkime žemyn prieš Dievą, prieš Viešpatį klaupkim, kuris mus sutvėrė. Jis mūsų Dievas, o mes jo ganoma liaudis, jo rankų globojamos avys. O kad išgirstumėt šiandien, ką jums Viešpats byloja, tegul jūsų širdys nebūna storžievės. Per 40 metų įkyrus man buvo tie žmonės, tariau aš. Į klyskelius krypsta jų širdys, o mano kelio pažint jie nenori. Todėl aš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio šalį. O kad išgirstumėt šiandien, ką jums Viešpats byloja, tegul jūsų širdys nebūna storžievės. Alleluja, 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 alleluja. Jėzus skelbė karalystės evangeliją ir gydė žmonėse visokias negalias. Alleluja, alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Pas Jėzų atėjo raupsuotasis ir atsiklaupęs maldavo. Jei nori, gali mane padaryti švarų. Jėzus pasigailėjęs jo ištiesė ranką
palietė jį ir tarė: noriu, būk švarus. Tu jau pat raupsai pranyko ir jis tapo švarus. Jėzus liepė jam tuo jau pasišalinti ir smarkiai prigrasino: žiūrėk, kad niekam nieko nesakytum. Eik, pasirodyk kunigui ir už pasveikimą paukok Mozės įsakytą atnašą jiems paliudyti. O šis bekeliaudamas pradėjo taip plačiai skelbti ir skleisti įvykį, jog Jėzus nebegalėjo viešai pasirodyti mieste. Jis laikėsi už miesto negyvenamose vietose, bet žmonės iš visur rinkosi pas jį. Girdėjote viešpatie žodį. Evangelijos žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Toliau su evangelistu Morku keliaujame per Jėzaus viešosios veiklos įvykius. Šiandienos evangelija mums byloja apie raupsuotąjį ir jo susitikimą su Jėzumi. Senojo testamento taisyklė, taip pat ta taisyklė galiojo ir tuomet, kai Jėzus veikė viešai, taisyklė buvo, kad raupsuotieji, tie, kurie yra užsikrėtę raupsais, serga, turi laikytis atokiai nuo sveikų žmonių, gyventi už miesto, o jeigu raupsuotasis artindavosi prie sveikų žmonių, tie turėjo teisę jį atbaidyti, mėtydami į jį akmenis. Matome šiandienos evangelijoje, jog Jėzus ne tik tai neatsitraukė nuo raupsuotojo, kuris maldauja jį padaryti švarų, bet priėjęs ištiesė ranką ir netgi jį paliečia. Taip elgdamasis Jėzus iš šono žvelgiant, atrodo, labai rizikuoja. Aišku, būdamas tikras žmogus, bet tuo pačiu ir tikras Dievas, Jėzus žino, ką daro. Jam ta galimybė užsikrėsti atrodo negresi. Jisai drąsiai tą raupsuotąjį žmogų paliečia, išgydo jį nuo raupsų, tačiau liepia jam nieko niekam nesakyti. Tik tai pasirodyti kunigams, kurie patvirtintų jo pasveikimą. Gali būti dėl to, Jėzus ir sako tam žmogui, kad jisai niekam apie šitą įvykį nepasakotų, kad kiti žmonės Jėzaus neįtarinėtų, jog jis irgi yra tapęs nešvarus. Nes žmogus, kuris turėjo kontaktą su sergančiuoju, kaip ir šiandien, ar ne, mūsų dienų aktualijose, turi izoliuotis. Ar ne, tada Jėzus negalėtų veikti viešai. Ir Jėzus atrodo netgi izoliuojasi, kaip šiandienos evangelija byloja. Jisai laikėsi už miesto, negyvenamose vietose po šito susitikimo su raupsuotoju, bet žmonės vis tiek jį surasdavo ir iš visur pasirinkdavosi. Šitas Jėzaus gestas, to raupsuotojo, kurio niekas negali paliesti, neturi teisės paliesti, nuo kurio visi šalinasi, šitas palietimo gestas mums byloja, kad Jėzui yra brangus kiekvienas žmogus. Jisai į kiekvieną žvelgia su didelė meilė ir jo negazdina žmogaus nešvarumas, žmogaus tiek vidinės ydos, tiek ir išorinės įvairiausios ligos. Šitas Jėzaus pavyzdys taip pat gali mus irgi įkvėpti, ne? Tie šių dienų raupsuotieji, žmonės, kurie yra paskendę kažkokiose tai ydose, priklausomybėse, iš kurių patys nepajėgia išsivaduoti. Šitas Jėzus pavyzdys mums sako, kad mes turėtume jo pavyzdžių šitų žmonių nesišalinti. Ar ne padėti tiems žmonėms atgauti savo orumą. Padėti jiems suprasti, kaip Dievas juos myli ir kaip jie Dievui yra brangus.
Kita vertus, ta Senojo testamento taisyklė laikytis atokiai nuo raupsuotojų, kurie gali užkrėsti, jinai nėra nežmoniška, jinai yra teisinga. Atstumą palaikyti reikia tam, kad kuo mažiau žmonių užsikrėstų. Ir šita taisyklė taip pat gali būti veiksminga ir mūsų santykiuose su kitais žmonėmis, jeigu matome, kad neturim dovanos prieiti prie tų žmonių, kurie yra paskendę, sakysim, alkoholizme ar kažkokiame tai ištvirkavime, ar turi kažkokią kitą ydą, kažkokius kitus vidinius raupsus, kuriais aš galiu persiimti. Tai irgi reikalauja daug išminties, ar aš galiu eiti į tokių žmonių tarpą, ar žiūrėk, jie manęs neįtrauks, ar aš atsilaikysiu, o galbūt persijimsiu jo gyvenimo būdu. Tam reikalinga išmintis, tam reikia jo gyventi dvasinį gyvenimą, kad aš galėčiau atskirti, savo įsivardinti, ar aš esu pajėgus, ar aš eidamas prie tų žmonių darysiu įtaką, ar jie kaip tik man tą įtaką darys. Tokios dvi mintis kyla, skaitant šiandienos Evangeliją. Kitas dalykas, kuris pagauna dėmesį, tai raupsuotojo malda. Atėjęs prie Jėzaus raupsuotasis, į jį kreipiasi, nereikalaudamas, kad jį Jėzus išgydytų, bet sako, jei nori, Jėzau, jei tu nori, gali mane padaryti švarų. Jisai palieka Jėzui laisvę, jo nespaudžia. Tai gali būti ir mūsų malda, dovanojant, leidžianti Dievui veikti laisvai ir tuo pačiu dovanojanti mums mūsų širdžiai ramybę. Kai prašome kažko tai Dievo, ar tai išgydymo, ar kažkokio tai pasikeitimo mūsų viduje, galime tarti panašiai kaip raupsuotasis, Jėzau, jei tu nori, kad tai įvyktų, tai įvyksta. Dievas mato daug plačiau mūsų gyvenimo pradžią ir mūsų gyvenimo pabaigą. Jis yra visagalis ir kartais tai, ko mes prašome, šiandien nebūtinai mums yra naudinga rytoj. Dievas gali neišklausyti mūsų maldos. Ar ne tam, kad matydamas, ko man iš tiesų reikia. Taigi galim šitą raupsuotojo prašymą taip pat įpinti ir į savo maldą, kai prašome Dievo kažko tai savo sakyti Dieve, jeigu tu nori. Amen.